Interneto tinklapis per dvi dienas. Simple LT. Paprasta turėti savo tinklapį. Naujoje autofanų laidoje šūkis. Čia išlieka ir laimi tik stipriausi. Jiems nereikia kelių, užtenka tik krypties. Jie neverkia dėl aplamdytų skardų ar šiek tiek suteptų automobilių. Šią savaitę autofanai apie praėjusių metų sezoną ir ar šią kovą antrajame visureigių bekelės sporto čempionato etape Dzūkijos žemė 2009. Autofanai sekmadienį per Lietuvos ryto televiziją.